Lenka turi. Ką? Lenka, man atrodo, turi. Tu žinai? Iš kur tai šapiai? Čia šapiena, tai tas oruostas yra. Lenkiai, per galvoje, Lenkiai. Gimė gotai. Kas? Ekovandrius ir gimė gotai. Po šito. Kur net apieinti? Eks, tu nafik, lėkūrė. Aš tau bet išėjus auksinę. Ne, aš labai, pavyzdžiui, kilo labai gerai, kiek tu tapas tas, tas labai akis yra. Kai tu ten atsakai, man... Po šito ir gimė gotai? Nežinau, reikia žiūrėti į valandą. Nu kiek, bet 3 bus pas tave. Matai. Dabar, tu dabybės. Galėsi, laikai. Į kitą salą duos, tu pat apie. Ne, aš kaimus. Rūba gerai. Ne, beveik. Laikyk salą. Belarus atsipirk naują naktį. Tai jis yra, tai mali, tai dėžė nusipirk naktį. Nu, va, dar neišėjim. Tam naktį, kurva nemėti, kvanga, štipilėti. Aina, na. Tai žudykis, tu kaip sinavai. Ai, piskai. Aš čia bombs? Bombs neėms. Aš pasiėmiu. Šopenas neėmė. Gerai, kai jis neėmė. Visi, kad kitam gali kur. Užsiėmės reikalus. Susitiksim ačiū ar vėliau. Nusproks atskris. Tai, palaikas. Kai žaidom. Specialiai vieną paleidom laksyt, kad ateitų pas mus. Žiūrėk, aš čia bombos, bombos, kodėl ne. O žiūrėk, galiu supradinti ar ne? Ne. Palauk. Ne, mano. Būlgas. Nes mes darydom specialiai, rytas, kai galiu domių vieną paleidom, tai paskui laukdavom. O baigsis, gal kas ateis. Ech. Kurva, pizdaras, tai iš kitos pusės. Kriskis, kriskis. Nu, pisa, suskiai ten mamam gale, kurva, ant to pastato. Pasas visko, kurva, nu tave, įsimakti. Ne, tu pariuka, kriskis. Tu pisa. Tu kariu, kriskis, pata. Tai vien su kariu, buvo antras, kurva, kriskis. Tai dviese, buvo. Pidę suką laudį pasiėmė, kurva. Pidę rastas, kurva nuduo. Ir nepataikiu, visą apkabą išlėsiu, nepataikiu. Ne. Ar nugynė tu spiderius? Ne. Kurva, imta, suga. Pas mus leidžiu. Laukė kitas leidžiu, lipšopą. Irgi šoro. Kurva, nesigaldžiai, lėti. Čia ties 11 metų. Kurva, mano minas. Kur tiek. Dar su savo baru, blėt, pavėluotai, kurva, blėt, jau tas negyvas dar, tai, blėt. Persėdam. Kurva, aš žinau, kur jie atrodo, ko jam kurva baras patinka, blėt. Nes kurva šaudo, kaip Belarusas dirba. Norėtum, ko ne tą laudatą pasiėmė, blėt. Norėjau pirmą, blėt, pasiėmė už šeštą. Kurva, tempis dar buvo į lakas. Žiūrėk, tai kurva tas nesveikas 22 prišaudės, blei. Kas toks? Tai mums reikia. Da, kurva, tai nenormalu, 22 prišaudės, blei. 20 kartus? A, jau tai kad tikrai buvo 22, blei. Kodėl damės, kurva? Čia jau čia, kurva? Paguldžiau, ką? Ten paguldžiau, kurva. Kur susėdė?
Įsineisi kalėjimę, jau čia ten labai puikiai vieta realiai. Matai kalėjimę, žiūrėk, medžiojasi kalėjimę, na, lakko. Tomáš. Eik tu na, pakelkit man. Jūro, pideras. Pavilių dėžiai patys, taigi pasims. Netyčiai išmečiau, blėt. Targi prie langą, nes pavėti, kad tik zapalai bus įjerinis. Atskrido pas mumis. Yra nugara. Kurva, blėt. Nepataikė biškį. Ateina. Kurva, ta. Žalia spalva, apsivilkės kurva, nesimato. Du babai. Aha. Ten galins leido, galins leido. Putain. Ah, matau. Reikia per tunelį matys, bet. Ten stogam atrodo. Ne, nėra. Aš turiu balioniką. Labai jabas. Šopina, ble. Dude, you're insane. Juda, juda, bitulė. Pažiūrėkis, juda, kurva, pažiūrėk. O, kurva, bombinė juda. Pasijungęs kažką, tai kurva. Dude, you cheating? Hey, dude. Are you cheating? Ne, kažkas. You sure? Trim šešis, na, žinai, žinai. Prieki. Ten jį. Tai kaip jie kurbas jau? Tik pabėjus. Balioną gal turi. Ha ha, gerai. You did it. A few times you had that kill number. 4, 3.